Labas visiems. Labai smagu, kad esate čia. Pakartosiu tą patį. Esu labai laiminga, kad jūs prisijungiat, kad žiūrit. Labai džiaugiuosi, kad tai įvertinat. Keista diena šiandien. Keista diena. Padarysim tiesiog kolektyvinę žinutę. Vis pagalvoju apie atskirus zodiako ženklų skaitymus, bet kažkodėl negaunu žalios šviesos. Kažkodėl negaunu starto. Galbūt reikia pabūti tyloj. Galbūt tyla yra reikalingesnė negu žodžiai, ateinančios žinutės, kas liečia zodiako ženklų skaitymus. Galbūt bus nenaudinga kalbėti apie atskirus zodiako ženklus. Nežinau, kad ir kas tai būtų, lauksim žalios šviesos. O dabar tiesiog, kas svarbu yra kolektyvui šiuo metu. Kas svarbu kolektyvui šiuo metu. Apie ką turėčiau papasakoti tiems, kas žiūrės šitą video. Skeptrų riteris. Ką reikėtų apie jį papasakot? Magas. Septynios taurės. Tai yra žinutė apie manifestaciją. Apie skeptrų riterio manifestaciją. Vyras, moteris nėra taip svarbu, amžius taip pat. Ką reikia žinoti apie skeptrų riterį? Ką reikia žinoti apie skeptrų riterį? 7 kalavijai. Kas tai yra? 2 kalavijai. Kodėl mes turime apie jį kalbėti šiandien? 5 taurės. Trys kalavijai. Ir ką reikia daryti su šita energija tiems, kas žiūri video? 9 monetos. Jūsų erdvėje yra žmogus, kuris manipuliuoja realybę. Ir didelė tikimybė, jeigu jūs eisite kartu su tuo žmogumi, jūs nukentėsit. Tai yra žmogus, kuris yra iliuzionistas. Magas ir 7 taurės. Ir pasižiūrėkit, abiejose kortose persona laiko burtų lazdelę. Tai yra žmogus, kuris kuria iliuziją, manipuliuoja realybę. Ką reikia žinoti apie šitą žmogų? Šitas žmogus slepia savo intencijas, savo motyvus. Kodėl mes kalbam apie šitą žmogų? Todėl, kad einant tuo keliu jūs nukentėsit.
5 taurės ir 3 kalavijai. Širdgėla, nusivylimas, liūdesys. Ką jums reikia daryti su šita energija? 9 monetos, išlaikyti savo nepriklausomybę. Išlaikyti savo suverenitetą, savarankiškumą. Gerai. Ką reikia žinoti konkrečiai apie situaciją, kurioje mes susidursime su šita persona? Taurių karalius. Ką reikia žinoti apie situaciją, kur susidursime su šita energija? Skeptrų tūzas. Paskutinysis teismas. Tai gali būti žmogus, kuris jums siūlys kažką, ko jūs norit. Ir siūlys tai nuoširdžiai. Jis laiko laivą. Taurių karalius yra emocijų karalius, ar ne, emocijų vandenynas jame. Tai gali būti vandens ženklas. Bet po tom šviesiom burėm apačioj yra plaukiojantys rykliai. Galbūt šitas žmogus jums siūlys kažkokį žinojimą, tiesą, pagalbą kažkokioj situacijoje. Tai yra jūsų karminio apsisprendimo momentas. Arba jūs įgyvendinsit tą patį naratyvą savo gyvenime, arba jūs įgyvendinsit tą pačią pamoką, kurią jūs bandot jau išmokti kurį laiką. Jeigu tai yra jūsų energija, galbūt tai jūs esat. Ar ne, galbūt jūs manot, kad jūs esat taurių karalius, kad jūs esat tie nuoširdūs, švelnūs ir jūs tiesiog norit padėti, bet tuo pačiu giliai širdyje jūs žinot, kad jūs nesat įsipareigojantys, nesat tiek stabilus, kad galėtumėt pasiūlyti žmogui tai, kad galbūt save apgaudinėjat arba turit dar darbo padaryti psichologiškai. Galbūt jūs esat tokiose aplinkybėse, kuriuose jūs negalite įsipareigoti situacijai pilnai. Ar ne? Kai kuriems iš jūsų, tie, kas jūs esat šitoj pozicijoje, apie kurią mes kalbam, galbūt jūs turite emocinę priklausomybę kitiems ir labai greitai metat save į situaciją. Labai greitai prisirišat, labai greitai atveriat visas savo kišenes, piniginės, duris ir taip toliau. Ir visata sako, tu tai jau darei. Ar ne? Ir galbūt jūsų vidus sako, tai yra pažįstama, aš čia esu buvęs. Aš čia esu buvęs, nesvarbu, kad mėsos kūnai skiriasi, ar ne, sienos skiriasi, tapetai kiti. Bet aš esu čia jau buvęs. Ir visata tarsi bando jums pasakyti, kad jūs truputį piešiat iliuziją ir jai pasiduodat, patys ją kuriat ir patys jai pasiduodat. Kad manipuliuojat savimi, nenorit matyti savo manipulacijos, nenorit matyti savo veiksmų, nenorit prisiimti atsakomybės ir greičiausiai liksit nusivylę ir skaudinti kelintą kartą. Ar ne? Ką reikia daryti? Išlaikyti savo nepriklausomybę. Išlaikyti savo suverenitetą ir leisti kitam būti nepriklausomam.
Ką reikia žinoti apie taurių karalių, apie tą kaukę? Tai nebūtinai kaukė, tai gali būti žmogus, kuris iš tiesų nuoširdžiai siūlo jums naują pradžią, bet jūs žinot, kad jūs negalite tam žmogui visiškai įsipareigoti, nes galbūt aplinkybės neleidžia. Galbūt jūs esat užsivertę kažkokiais kitais įsipareigojimais ir jūs žinot, kad jūs sužaisit, sumanipuliuosit situaciją patys to nenorėdami ir nuvilsit ir save ir kitą. Galbūt jeigu tai yra romantiškas santykis, galbūt einate į santykį iš vienatvės jausmo. Ką reikia žinoti apie taurių karalių? Žinia. Kas yra slepiama? 5 monetos ir popiežius. Kai kurie iš jūsų esate tuščioj santokoj. Popiežius yra santoka, kontraktas, įsipareigojimas. 5 monetos yra tuštuma. Laikas yra pamatyti tai, ko nenorit matyti. Tai, ką slepiat galbūt ir patys nuo savęs. Nenorite tai žiūrėti. Tai gali būti žmogus, kuris yra labai nelaimingas savo santokoj ir bando rezervuoti kitą žmogų, kaip kažkas komentarė rašėt, ar ne? Yra neužbaigęs, bet bando rezervuoti mane. Gerai pasakyta. Ir yra tikimybė, kad jūs liksite skaudinti, nes tas žmogus nepriims sprendimo, koks atrodytų logiškas sprendimas, ar ne? Nors mes negalim sakyti, kas yra logiška, kas ne. Santokoj, nesantokoj. Čia tik tais pats žmogus gali tai nuspręsti, ar ne? Niekas iš šono nepasakys. Skeptrų tūzas. Ką reikia žinoti apie tai? Skeptrų tūzas. Kažkas yra čia ne. Žinot, ką man primena spąstus. Spąstai. Kažką pažabot, įtraukt, tarsi, tik žengt tą žingsnį ir tiesiai į nasrus. Kodėl čia yra paskutinysis teismas? Taurių riteris. Taurių riteris. Stiprybė. 2 monetos. 6 kalavijai. Kai kuriems iš jūsų natūraliai yra užsidariusi širdies čakra ir jums neina atsiverti situacijoje. Tarsi natūraliai jūsų dūšė jaustų, kad reikia laikyti barjerą ir jūs abejojat kažkuo. Jeigu abejojat, vadinasi, tai nėra tai. Natūraliai. Ir pamačiau 1, 4, 4, 1. Spąstai. Ok.
Kas tai per pamoka? 5 kalavijai. Ką tai reiškia? Septyni skeptrai. Monetų riteris. Nubrėžti ribas ir prisileisti lėtai. Viskas turi vykti organiškai. Natūraliai. Gerai, koks yra, ką sako mums orakulo kortos? Žinot, ką man primena grobuonį? Klarisos Pinkolos Estės Bėgančios su vilkais yra labai gražus skyrius apie grobuonį. Savarankiškumas, verslas, alchemija. Viskas, prie ko jūs prisiliečiat, tampa auksu. Pasiruošti dėmesio startas ir tyrinėkit kitas opcijas. Taip. Jep. Išlaikyti nepriklausomybę. Tai gali būti, kad kažkas jūs kviečia dirbti kartu. Kas yra siūloma? Kelias. Kas yra siūloma? Kelias į imperatorienės statusą. Karieta. Monetų tūzas. Ok. Siūlomas naujas portalas, nauja pradžia, nauji vartai. O kas po visų tuo slypi iš tiesų? Kokia būtų realybė einant tuo keliu? Kokia būtų realybė einant tuo keliu? Kas slypi po tuo? Oh my god! Jano. Jūs perka. Kažkas esat love bombinimo. Nežinau, kaip tai lietuviškai pavadinti. Fazei. Kažkas numetė jauką ir jūs kliuvot. Kliovas! Ai, kaip juokinga. Nu, kažkam gal tai yra labai rimta situacija, mes kalbam apie narciziškumą šiuo atveju. Manipuliacija, pirkimą, jums žadami aukso kalnai. Bet iš tiesų jūs pakliūsit į spastus. Ok, aš net nežinau, ką daugiau klausti, man atrodo, tai yra ganėtinai aišku. Tie, kam rezonuos, jūs iš karto žinosit, kad tai yra jūsų žinutė. Ką reikėtų žinoti apie zodiako ženklus, stichijas, mergelę. Svarstyklės. Mėnulis, tai gali būti vėžys, liūtas. Ar yra dar kažkas? Merkurijus, tai yra mergelė dvyniai, ugnis, šaulys, liūtas, avinas ir avinas. Ok, aš manau, kad gana. Žinutę išgirdot, tikiuosi tie, kas esat situacijų, gebėsit pamatyti ženklus, įvertinti situaciją ir pasinaudoti šitų žemėlapių savo naudai, ar ne? Mes nematom patarimo
blokuoti, užraukti ir visiškai dingti, pasislėpti, pabėgti. Mes matom patarimą išlaikyti savo poziciją, suverenitetą, savarankiškumą, grožį, resursus savo. Atsitraukti mentaliai nuo situacijos. Ir tai gali būti labai rimti spastai, kur jūs nukentėsit. Tai gali būti spastai, kurie susidarys tik dėl to, kad jūs labai naiviai pasiduosit situaciją ir neišlaikysit savo stuburo. Tai nereiškia, kad visiems jums tai yra toksiškas žmogus, tiesiog tai gali būti pačios aplinkybės, į kurias jūs įgriūsit. Šiuo metu tai nėra tas kelias, kur jūs turėtumėt atsiduoti, pasiduoti ir taip toliau. Okay? Tai ramybės, balanso, iki. Ate.